Atvažiavome į lydekų sezono atidarymą. Visas pyksti. Va, išplaukiau jau. Agnė ten liepto gaudo. Tai va, faina su nauja valtim. Oras labai gražus, bet kol kas nelabai sekasi žvejot, bet nieko, tai kips. Bandom tako prikviesti į valtį, bet nelabai kažkaip gaunasi. Pas mane. Atvyk, atvyk, atvyk. Atvyk, plaukiam, go. Aš einu. Važiam, gerai, rokai varom. Vagnį dėjau spiningą, takutis ten background'e krante braidžioje. Va, įsisadinom tą kutį į valtį. Visai jam čia patinka. Šukuoja. Tie pavasaris taip šeriasi, kad tiesiog neįmanoma. Nesu tako gaudo žuvį, tako biški bijo liepto šito, tai visas verkia užsilipęs. Čia kažkokios valentelės sudėtos ir jis nelipa ant jų. Va, verkia visas. Tako. Traukiau va, valtis džiūtų. Takutis čia kaip tūzas įtaisytas sėdi. Gerai. Agnė va kūrė laužą. Už pusvalandžio maždaug gal net greičiau pradės lyti. Reikia kuo greičiau čia pridėti daiktus. Va, ištraukiu valtį džiūvinu. Tai tuoj dar valgyti reikia pasidaryti. Vagnė, man burgerių parašė, dabar bandėlės savo šildo. Takutis irgi laukia burgerą. Ar norėtum burgerį? Man burgeriukai. Džiauriai gerai pažvejojau, maskanus maistas. Ten kitam krante žmonės išvažiavo. Toks jau debesis eina. Neaukėsi po biškį, pavalgėm. Faina čia vieta žiauriai šiaip, kai tik sunkiai privažiuojamo. Va, greit dar kavos pasidaryti su aeropresu. Čia tokia pirtelė padaryta, labai faina. Va, per šoną įėjimas, susiesti. Pats tas toks ir ežerą po to. Čia turi pirtelį toks gyventojas gyvena, toks gero dydžio.